Nesmerkite, einame. Žmonių, kurie čia dirba, įrenginėja ir toliau, Rimanto Kaukėno krepšininko fondą. Tai reikia padėkoti iš tikrųjų būtent tam fondui, kad jisai sugebėjo surinkti lėšų ir padaryti tokį gražų kambarį. Reikia padėkoti visiems prisidėjusiems, visiems vykdžiusiam akcijas. Iš tikrųjų, širdis džiaugiasi, matant tokius naujus rūmus, belieka tik tai lygiai taip pat gražiai gyventi ir suteikti šitiem gražiem vaikam ateitį tokią, kokios jie nusipelno. Jie nusipelno pačios geriausios. Apie Jurgitą ir jos šeimą sužinojo iš socialinių tinklų. Kuo atkreipė dėmesį Jurgitą? Tuo, kad turi du vaikus. Taipogi atrodo tikrai be žalingų įpročių. Skambinau į Molėtų centrą, pasiklausė, kokia tai moteris, ar yra jai šansų kaip ir padėti. Jie man visą situaciją papasakojo ir mes visi nusprendėme su kokienu fondu padėti jai įsikurti ir gauti būstą jos ateičiai. Tokį rezultatą, kokį mato šiandien, mes tik gavom jūsų visų dėka. Kai matai tokius rezultatus, tu supranti, kad žmonių iš tikrųjų gerų žmonių yra labai daug. Toks jūsų žingsnis yra pirmas mūsų rajone, kiek aš žinau, ir visi be galo dėkingi, tai ačiū labai, dar kartą spaudžiu ranką. Buvo prisidėjusių žmonių, tiek įmonių, tiek seniūnijos, tiek savivaldybė ir visų neišvardinsim čia šiandien. Ir labai tikiuosi, kad Jurgitai su šeima prasidės naujas tas gyvenimo etapas ir bus žymiai, žymiai geresnis, nei kad buvo iki šiol. Širdingai dėkuoju jums visiems padėjusiems. Linkiu, kad sektųsi gyvenime ir padėtume toliau. Labai ačiū ir norėčiau įdėkti paveikslą, tą piešta jums. Ačiū.